Labas vakaras, eteryje darbą pradeda Dzūkijos televizijos žinios. Studijoje dirbu aš, Vaidas Praspaliauskas, ir kviečiu jūs žiūrėti. Šiandien žiniuose matysite. Buvusio mokinio dovana Likiškėlių progimnazijos mokytojams ir mokiniams – motokrobato triukai. Noras kažką parodyti, ko negalėjau buvęs, kaip pats mokiausi Likiškėlių progimnėje mokykloje, tai va, ta ir gimė mintis. Alytaus rajono gyventojai sulauks papildomos paramos. Tikslinė ta išmoka, tai leis, komisijai leis išmokėti ir kitam kurui pinigus, nepateikiant pažymų. Alytiškis Nojus koncertavo gimtojo miesto žmonėms. Kendriko Brauno vedama Dzūkija paskutinėmis sekundėmis palūžo prieš LKL bronzininką. Spalio 5-oji tarptautinė mokytojo diena. Šia proga Alytiškis, buvęs Likiškėlių mokyklos moksleivis Saulius Janulevičius, mokytojams ir moksleiviams dovanojo originalią dovaną – motokrobato pasirodymą. Alytaus Likiškėlių progimnazijos vidinėme kieme neįprasti vaizdai. Mokytojo dienos proga progimnazijos bendruomeniai buvęs mokinys Saulius Janulevičius dovanojo motokrobato Alytiškio Irmanto Jasevičius pasirodymą. Motokrobatas, važiuodamas motociklu, savo triukais aplinkiniams gniaužė kvapą. Visų pirma, noriu pasveikinti mokytojus, mokytojas su tarptautinė mokytojų diena. O ši idėja kilo tuomet, kuomet lankiausi Likiškėlių mokykloje neperseniausiai ir noras kažką parodyti, ko negalėjau buvęs, kaip pats mokiausi Likiškėlių pagrindinėje mokykloje, tai va, ta ir gimė mintis, kažką netradiciškai parodyti tiek mokytojams, tiek mokiniams ir taip pačiai mokyklos bendruomeniai. Mes labai gerai vertinam visų buvusių mokinių indėlį į mūsų mokyklą, į ugdymo procesą ir labai džiugu, kad vat, mes kiekvienais metais, kuo toliau, to daugiau sulaukiame buvusių mokyklos mokinių dėmesio, kurie nori aplankyti savo mokyklą, pabendrauti su buvusiais mokytojais, prisidėti prie mokyklos gerbuvio ir panašiai. Tai tokia netradicinė dovana, labai netradicinis ir įdomus reginys tiek mokytojams, tiek vaikams. Ir ypatingai vaikams įdomu, kadangi tai ne tik kad dovana, bet tai ir prisideda prie ugdymo proceso. Vaikai gali susipažinti su netradicinėmis sporto šakomis, apsispręsti, kuo jie nori tapti užaugę, kokius pomėgius turėti ir panašiai. Tai vertinu labai teigiamai. Pasirodymą moksleiviai stebėjo pro langus dėl saugumo. Mes šiandieną iš tikrųjų laikomės pagrindinio dalyko saugumo, kad vaikučiai būtų saugiai, kad saugus būtų šioje mokykloje, saugiai matytų šį renginį. Ir mes to siekime užtikrinti saugumą, kad tikrai nekiltų kai kuriem abejonių ar minčių, kad mes nesaugiai visą tai organizuojam. Todėl nusprendėme su mokyklos vadovu Donatu Vasiliausku vaikučius, kad vaikučiai galėtų stebėti kad vaikučiai galėtų matyti renginį pro langus. Šiame renginyje dalyvauja motokrobatas pasaulio 5-os vietos laimėtojas Irmantas Jasevičius, kuris šiandieną parodys triukus iš Europos ir pasaulio čempionatų. Taip pat Irmantas dalyvaus neužilgo, rytoj išvyksta į varžybas į Dubajų. Tai noriu palinkėti Irmantui didžiausios sėkmės ir gerų rezultatų. Pati originaliausia dovana, kurią man teko matyti mokytojams ir ne tik mokytojams, ir visam kolektyvui, ir mokiniams, ir tėvų čia mačiau yra, tai tikrai buvo labai vaikams įdomu, jie su dideliu susidomėjimu stebėjo, kaip viskas vyksta. Ir tikrai, manau, mokykla, kuri išugdo tokius kūrybingus, tokius nestandartinius, netradicinius žmonės, kurie sugeba sugalvoti tokias įdomias idėjas ir realizuoti jas, tai iš tiesų tokia mokykla gali didžiuotis ir tie mokytojai gali didžiuotis, kad sugebėjo vaikuose atskleisti pačias gražiausias jų savybės ir išryškinti energiją. Tai dar kartą sveikinu visus mokytojus, mokytojus progą, savo buvusius mokytojus, esamus mokytojus, visų esamų mokinių ir būsimų mokinių mokytojus. Moksleiviai bei mokytojai su susižavėjimu stebėjo motokrobato Alytiškio Irmanto Jasevičiaus pasirodymą. Vėliau daugelis norėjo bent jau pasėdėti ant motociklo, pakalbinti motokrobatą.
Pirmas kartas toks, kad mokykloje teko pasirodymą daryti, labai patiko, iš tikrųjų labai įdomu. Nu ir dabar laukiu vaikų, kada ateis klausimų galbūt duos, ar kokių supažindinti norėčiau su šiuo sportu savo labai jaunimą. Alytuje aš esu vienas šiuo metu. Dar iš Dzūkijoje irgi nėra labai daug, kokie penkiese galbūt esame. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus rajono taryba vykusiame posėdyje priėmė sprendimą dėl piniginės socialinės paramos teikimo tvarkos aprašo pakeitimo. Taryba pritarė šio aprašo papildymui, tai yra atsižvelgianti bendrai gyvenančių asmenų arba vieno gyvenančio asmens socialinę, materialinę ar kitas aplinkybės turinčias įtakos socialinės paramos būtinumui. Rajono gyventojams gali būti teikiama ne tik vienkartinė, bet ir tikslinė, periodinė ar sąlyginė piniginė pašalpa. Plačiau apie tai net. Siekiant piniginės socialinės paramos veiksmingumo ar socialinio teisingumo, kad paramą galėtų gauti visi asmenys, kuriems jos labiausiai reikia, bei mažinti skurdo riziką ar socialinę atskirtį, taryba patvirtino sprendimo projektą dėl piniginės socialinės paramos nepasiturintiems Alytaus rajono savivaldybės gyventojams teikimo tvarkos aprašo. Tobulinant piniginės socialinės paramos teikimo teisinį reguliavimą, finansinės paramos sulauks šeimos ar asmenys, netekę kilnojamo turto ar jį sugadinus, nuostolį iš dalies atlygins patyrusiems dėl gaisro ar kitos stichinės nelaimės, taip pat Alytaus rajono savivaldybės gyventojai prasidėjus šildymo sezonui, seniūnijų ir savivaldybės administracijos socialinės paramos skyriaus specialistams gali teikti prašymus kompensuoti išlaidas patirtas perkant kietąjį ar kitokį kurą. Sprendimo projektas paruoštas taip, kad numatant teisinį pagrindą būtų galimybė skirti ne tik vienkartinę, bet ir tikslinę, periodinę bei sąlyginę išmoką Alytaus rajono gyventojams, kuriems labiausiai jos reikia. Dar atsirado tokia labai svarbi pozicija kaip tikslinės kompensacijos. Tai mes čia tą suprantam daugiausia, tą taikysim žmonėms, kurie stokoja pinigų, jiems priklauso tam tikros išmokoms dėl kieto kuro. Tai yra, kur mažos pajamos žmogaus, o jis nori įsigyti kietą kurą, tai pas mus reikia tokiu atveju pateikti pažymas, kad tu tą pirkai malkas ar ten anglis, ir tada ten senius darbuotojas paskaičia tam tikrus pinigus ir išmoka. Tai šiuo atveju tikslinė pašalpa reikia leis spręsti seninių komisijoms, į kurias eina ir bendruomenių atstovai pirmininkai, ten ir tarybos nariai, žodžiu, tai leis tikslinė tą išmoką, tai leis komisijai leis išmokėti ir kitam kurui pinigus, nepateikiant pažymų. Jeigu mato, kad žmogus mažus pajamos, kad žmogus reiškia vertas, kad jam reikėtų padėti, tai tas skirtas bus nemaži pinigai seninių komisijoms ir jos spręs. Objektyviai įvertindamus objektyviai šeimos padėtį, finansinę, jų požiūrį, kaip jie atidirba tos viešosius darbus, galbūt ir visą kitą, visą paketą platų įvertindami, komisijos turės teisę skirti papildomus pinigus. Prašymai dėl vienkartinės, tikslinės, periodinės ar sąlyginės pašalpos priemami seniūnijose arba Alytaus rajono savivaldybės socialinės paramos skyriuje. Vilmas Labačiauskienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Darius Milleris Nojus trumpam sugrįžo į Alytų ir pakvietė alitiškius į tris susitikimus Dainavos, Putinų ir Vidzgirio mikrorajonuose. Vakare po darbų gyventojai turėjo puikią galimybę pasiklausyti gyvos muzikos, pabendrauti su Nojumi savo gyvenamojoje aplinkoje ir kartu muzikuoti. Už video dėkojame Dzūkijos televizijos žiūrovui Arvidui Kabašinskui. Thank you.
Kolega Marius Šagunevičius jau pasiruošęs apžvelgti kriminalinius įvykius. Spalio 4 dieną Prienų rajono policijos komisrite gautas vyro pareiškimas, kad spalio 3 dieną jis už virtualią žaidimų valiutą į nepažįstamos moters banko sąskaitą pervedė 1900 eurų, tačiau paslaugos negavo. Apie 17 valandą Prienų rajone Lapukio kaime moteris pastebėjo, kad iš jo statomo namo pavogti šilumos siurblio lauko ir vidaus blokai bei kiti statybiniai įrankiai. Nuostolis 6289 eurai. Praėjusią parą užfiksuota 11 kelių eismo taisyklių pažeidimų, iš kurių daugiausiai 6 greičio viršinimo atvejai. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Vakar Alytaus rajone sužaistos Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kuriuose Alytaus Dzūkijos krepšininkai metė rimtą iššūkį Klaipėdos Neptūno ekipai. Lemiamose atakose suklydę alitiškiai atidavė pergalę varžovams ir pralaimėjo. Ketvirtadienio vakarą Alytaus arenoje sužaistos trečiosios Alytaus Dzūkijos šio sezono rungtynės. Šį kartą Dzūkų varžovu tapo praėjusių metų LKL bronzos prizininkas Klaipėdos Neptūnas. Iki pat paskutinės sekundės kovoja Lietiškiai rungtynės apmaudžiai pralaimėjo ir pripažino Uostamiesčio ekipos pranašumą. Rungtynės kiek užtikrinčiau pradėjo aikštelės šeimininkai. Sužaidus pusę pirmojo kėlinio Lietiškiai buvo priekyje, 14-9. Tačiau viskas greitai apsivertė aukštyn kojom. Neptūnas netrukus perėmė iniciatyvą į savo rankas ir išlygino rezultatą. Po pirmojo kėlinio švyslintai degė skaičiai – 26-26. Antrajame ketvirtyje ir toliau vyko taškų lenktynės. Gyčio Masiulio ir Džeraus Granto duetas tapo neįkandama Dzūkų aukšto ūgiams. Pasibaigus pirmąjį rungtynių pusę priekyje buvo Neptūnas – 48-56. Trečiajame kelinyje savąjį žaidimą atradę Lytiškiai sustabdė varžovų puolimą ir išlygino rezultatą. Tačiau jam pasibaigus vis dar priekyje buvo klaipėdiečiai – 69-72. Ketvirtajame kelinyje užžiūrėt Kaklikova, tačiau po to modelininkaičio tritaškio ir Džeraus Granto dvitaškio, klaipėdiečiai turėjo 8 taškų persvarą liko žaisti pus ketvirtos minutės. Tačiau Egidijaus Dimšos 4 ir Dominyko Domarko 2 taškai padėjo Lietiškiams taiga sugrįžti į rungtynes – 86-88. Po to komandos keitėsi rezultatyvomis atakomis, o liko žaisti kiek daugiau negu 7 sekundėms, baudos metimų stojo mesti Gytis Masiulis, kurio ranka nesudrebėjo ir Neptūnas turėjo 3 taškų persvarą – 94-91. Po minutės pertraukėlės Dzūkija itin apmaudžiai suklydo įsimetant kamuolį ir taip palaidojo savo šansus pakovoti dėl pergalės. Dzūkijos gretose rezultatyviausiai žaidė Kendrikas Braunas pelnęs 26, Egidijus Dimšas surinko 17, bei Paulius Petrilevičius įmetė 12 taškų. Neptūno komandoje įsiskyrė Džerajus Grantas ir Gytis Masiulis, surinkę atitinkamai 17 ir 14 taškų. Klaipėdos Neptūno vyriausiasis treneris Kazys Maksvytis žinojo, kad Alytuje bus nelengva ir džiaugiasi įveikęs pajėgę komandą. Džiaugiamės pergalę, laimėjom prieš stiprią agresyvę komandą ir kaip išnekėjom su savo auklėtiniais prieš tai, kad reikės visų pirma atvažiavau šiekautus 40 minučių, tas ir įvyko. Džiaugiamės pergalę, gal nesidžiaugiam, kad tiek daug taškų praleidom, bet aišku, pergalė yra pergalė. Greitas puolimas varžovų, puolime net kovoti kamuoliai leido jiems sėkmingai būti rungtynėse ir netoli pergalės. Tai šitos dalykus reikėtų pataisyti prieš sekančias rungtynės, na, o už šiaip, na, LKL šiuo metu ir įdomus, kad visos komandos apylygės ir džiaugiamės iškovoję sunkių tašką išvykoje. Pasak Alytaus Dzūkijos stratego Andrejaus Urlepo, jo auklėtinių pralaimėjimą lėmė kelio žaidimo detalės rungtynių pabaigoje. Manau, kad tai buvo geros rungtynės. Netlikome gero darbo gynyboje pirmoje rungtynių dalyje. Nežaidėme taip kitai, kaip turėjome žaisti. Jie patakė sunkius metimus. Po pertraukos gynėmės geriau. Deja, bet kai reikėjo padaryti mums viską gerai, mums ne viskas pavyko. Nepataikėme baudų, neatsitvėrėme, o paskutinė taka nebuvo atlikta taip, kaip turėjo būti. Jie tuo pasinaudojo ir laimėjo. Kitas namų rungtynės Dzūkija žais spalio 13 dieną, 17 valandą, prieš Vilniaus ryto komandą. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai viskas, ką mes jums buvome paruošę šį penktadienio vakarą. Dėkuoju, kad žiūrėjote. Netrukus žiniuose orų prognozė. Gražaus ir turiningo savaitgalio.
Kurkime klestinti kraštą kartu. Ūkininko darbas pilnas iššūkių ir netikėtumų. Vienas geriausių būdų apsisaugoti nuo nenumatytų nelaimių – apsidrausti. Nacionalinė mokėjimo agentūra šiuo metu priima savo ūkinius gyvūnus apdraudusių gyvulininkystę užsiimančių ūkio subjektų paraiškas dėl gyvūnų draudimo nuo užkrečiamųjų ligų. Šios paraiškos priemamos pagal Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos priemonės rizikos valdymas, veiklos sritį, pasėlių, gyvūnų ir augalų draudimo įmokos susijusios su ūkinių gyvūnų draudimo įmokų kompensavimu. Šiųmečiam paraiškų rinkimo etapui skirta 1 500 000 eurų paramos lėšų. Apie draudimo įmokų kompensavimą kalbame su ANMA atstovė Natalija Vojtechovič. Ką turi būti apdraudęs ūkininkas, kad galėtų kreiptis dėl draudimo įmokos kompensacijos? Parama kompensuojant 65% draudimo įmokų gali būti teikiama žemės ūkio veiklos subjektam apdraudusiems galvijus, ožkas, avis, paukščius, kiaulės bei arklius nuo ūkinių gyvūnų užkrečiamųjų ligų, nurodytų priemonės įgyvendinimo taisyklėse. Kokios pagrindinės sąlygos taikomos norintiems gauti kompensaciją? Ūkininkas siekintis draudimo įmokų kompensacijos turėtų savo vardu registruoti ūkinius gyvūnus ūkinių gyvūnų registre. Taip pat savo vardu kaip valdos valdytojas registruoti žemės ūkio valdą. Taip pat prieš pateikiant paramos paraišką ūkininkas turėtų sudaryti draudimo sutartį su draudimo bendrove. Į ką būtina atkreipti dėmesį besikreipiantiems dėl kompensacijos? Svarbu paminėti, kad draudimo įmoka turi būti sumokėta tik po paramos paraiškos savivaldybei dienos. Taip pat svarbu paminėti, kad draudimo sutarties laikotarpis, įskaitant visus jos pakeitimus, turėtų būti ne ilgesnis nei 1 metai. Kur ir kada reikia teikti paraiškas, norintiems gauti kompensaciją? Paraiškos ūkinių gyvūnų draudimui kompensuoti turi būti teikiamos tik tose savivaldybėse, kuriuose įregistruota žemės ūkio valda. Paraiškos bus priimamos iki pat šių metų pabaigos, tai yra gruodžio 31 dienos. Taip pat svarbu paminėti, kad pareiškėjams pateikusiems paramos paraiškas nuo šių metų spalio 1 dienos bus mokami avansai. Visą naudingą informaciją apie paraiškos teikimo sąlygas galite rasti Nacionalinės mokėjimo agentūros bei Žemės ūkio ministerijos internetinėse svetainėse. Projektas finansuojamas Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto ir Europos Žemės ūkio fondo kaimo plėtrai Europa investuoja į kaimo vietovės lėšomis. Rubrika remia Sumani TV, naujos kartos Seagate televizija. Šeštadienio naktį Lietuvos orus ims lemti aukštesnio slėgio laukas. Pradedant pietvakariniais rajonais, debesų šydas plonės ir po truputį trauksis iš mūsų šalies. Iki pat ryto apniukęs dangus turėtų išlikti tik šiauriniuose ir šiaurės rytiniuose rajonuose. Čia pirmoje nakties pusėje vietomis silpnai palynos. Pūs stiprokas 7-12 metrų per sekundę pietvakarių pietų vėjas. Šeštadienio dieną debesys pasitrauks iš daugelio rajonų. Vyraus mažai debesuoti ir sausi net giedri orai. Tankesnių debesų liks tik šiauriniuose rajonuose, bet ir ten iki vakaro dangus turėtų išsigiedryti. Vėjas dieną išliks apysmarkis ir rims tik vakarėjant. Sekmadienio naktį lietaus nenumatoma. Pietų pietvakarių vėjas nurims ir taps silpnas. Sekmadienio dieną debesuotumas padidės, bet ir saulės spindulių netrūks. Įdienojus sustiprės pietų pietvakarių vėjas, po pietų vietomis trumpai palis. Didžiausia lietaus tikimybė bus šiaurės vakariniuose ir pietrytiniuose rajonuose. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje 7, Kaune 8, Klaipėdoje 12 laipsnių šilumos. Šeštadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje iki 16, Klaipėdoje termometro stulpelis pakils iki 15 laipsnių šilumos.